Vasario 16-ąją Seinų lietuvių žiburio mokyklos bendruomenė paminėjo ypatingai. Koncerte skirtame Lietuvos valstybės atkūrimo dienai dalyvavo Šiaulių Jovaro progimnazijos mažieji antrokėliai ir Šiaulių Didždvario gimnazijos devintokai. Tautinių šokių ansamblio Šaltinis šokėjai vadovaujami šokių mokytojų ekspertų Violetos ir Romualdo Laugalių. Scenoje išvydome gražiausius lietuvių liaudies šokius ir ratelius. Šaltinio šokėjai džiugino lietuvių šokio menų sceninę kultūrą. Renginys vyko vasario 14-ąją dieną lietuvių namuose. Koncerto svečiai lankėsi Seinų lietuvių žiburio mokykloje, bendravo su mokiniais. Mokytojai papasakojo jiems apie Seinų istoriją, žymiuosius miesto kunigų seminarijoje besimokiusius lietuvius, bei vyskupą Antaną Baranauską. Vėliau su žiburio mokyklos istorijos mokytojus svečiai lankė Seinus, nuvyko į Seinų ir Berzniko kapinės, pagerbė lietuvių karių atminimą, uždegė žvakutes. Šaltinis – tai vaikų ir jaunimo tautinių šokių ansamblis, kurio dalyviams nuo 7 iki 19 metų. Sambūris daug koncertuoja. Šaltinis šoko Olandijoje, Švedijoje, Danijoje, Suomijoje, Čekijoje, Lenkijoje, Graikijoje, Rusijoje, Ukrainoje, Ispanijoje, Didžiojoje Britanijoje, Prancūzijoje, Italijoje, Latvijoje, Turkijoje ir kitur. Mūsų krašte jis lankėsi pirmą kartą. Neturi nieko, atsistėti šalia, slėti būsiu į vienoj.